sausio 13-oji. Tuo metu mes gyvenome Karoliniškėse gatvėje, kuri paskui pati taps sausio 13-osios gatve. Kad tankai atvažiuoja, aš iš pradžių išgirdau, negu pamačiau to kurtinančio tankų džeržgimo, turbūt neįmanoma pamiršti. Vėliau, kai tą naktį, kai praradę bokštą, mes rinkomės prie Seimo, kai iš lūpų į lūpas buvo perduodamas žuvusiųjų skaičius, buvo sunku suprasti, jog iš tiesų tai yra pergalė, jog tą naktį mes apginėme nepriklausomybę. Todėl sausio 13-ąją visi prisisekime prie širdies neužmirštuolę, kaip ženklą, jog mes atsimename, kad tapome laisvi.